Sveiki gyvi! Šiandien pasigilinsim, kaipgi galima susikurti savo asmeninį dirbtinio intelekto kodavimo asistentą. Ir kalba eina ne apie šiaip eilinį įrankį, o apie tikrai galingą alternatyvą visoms toms komercinėms paslaugoms. Alternatyva, kuri suteikia visišką kontrolę ir, kas svarbiausia, privatumą. Tikriausiai daugam pažįstamas jausmas, tiesa? Tos brangios prenumeratos, kurios nuolat kažką riboja. Šiandien kaip tik ir pažiūrėsime, kaip viso to galima išvengti. Ir ne tik išvengti, bet ir turėti tiek pat, o gal net, sakyčiau, ir daugiau galios savo pačių rankose. Ir visa tai tampa įmanoma dėl vieno įrankio. Jo pavadinimas Ollama. Jei labai paprastai, tai tokia platforma, kuri visą tą galingų dirbtinio intelekto modelių paleidimą ir valdymą, paverčia tiesiog juokingai paprastu. Viskas veikia tiesiog jūsų kompiuteryje. Tad panagrinėkime, kaip tai veikia iš tikrųjų. Gerai. Štai koks mūsų planas. Pirmiausia, pakalbėsime apie pačią lokalaus DI revoliuciją. Tada palaisime savo pirmąją vietinį modelį. Vėliau integruosime DI į savo užrašinę. Tada pamatysime, kaip gauti daugiau galios su debesyje ir galiausiai apibendrinsime, kodėl ateitis mūsų pačių rankose. Tai kodėl po galais apskritai vargintis ir leisti tuos DI modelius savo kompiuteryje? Čia kalba eina apie tikrą mąstymo pokytį. Iš pasyvaus DI paslaugų vartotojo tampamas savo aplinkos šeimininko. Ir viskas galiausiai susiveda į 3 esminius dalykus. Kontrolę, privatumą ir aišku pinigus. Jūsų duomenys lieka pas jus. Ir nebereikia mokėti už kiekvieną paspaudimą. Užteks teorijos, ar ne? Pereikime prie praktikos. Dabar pamatysim, kaip greitai ir patikėkit, stebėtinai paprastai galima viską paruošti ir paleisti savo pirmąjį DI modelį. Jokių ten sudėtingų konfigūracijų ar galvos skausmą. Visas procesas tai tiesiog 3 paprasti žingsneliai. Pirmas. Pasirenkam modelį. Pradžiai, pavyzdžiui, puikiai tiks koks nors lengvesnis kaip Gemma. Antras. Atsisiunčiam į vieną trumpą komandą. Ir trečias paskutinis. Tiesiog nurodom savo marimo užrašinį, kad jį naudotų. Štai ir viskas. Štai. Būtent šito ir tai reikia. Atidarom terminalą, įklijuojam šią eilutę, spaudžiam Enter ir Ollama viskuo pasirūpina. Jokių stebuklų. Tiesiog viena komanda. Tiesa, svarbu suprasti, ką reiškia tas lengvasvoris modelis. Pagalvokime apie tai kaip apie kompromisą. Taip, jis veiks žaibiškai greitai, nereikalaus daug kompiuterio resursų, bet jo atsakymai gali būti, ne tokie gilūs ar tikslus kaip didesnių, sunkesnių modelių. Taigi, tai tiesiog balansas tarp greičio ir kokybės. Gerai, modelis jau veikia mūsų kompiuteryje. Super, bet kaip dabar jį realiai panaudoti rašant kodą? Marimo užrašinė siūlo 3 pagrindinius būdus, kaip bendrauti su šiuo mūsų naujoju asistentu. Galima su juo tiesiog kalbėtis šoninėje pokalbių juostoje, užduoti klausimus, gauti paaiškinimus. Kitas būdas – paprašyti jo sugeneruoti ar, tarkim, pataisyti kodą konkrečiame langelyje. Ir trečias, labai patogus dalykas – gauti pagalbą realiu laiku, kai jis automatiškai siūlo, kaip užbaigti rašomą kodą. Tiesiog neįtikėtinai patogu. O dabar įdomiausia dalis. Padarykim nedidelį eksperimentą. Paprašykime mūsų mažojo modelio sugeneruoti klasikinę Fibonaccio funkciją. Kągi, kodą jis pateikia, jis netgi veikia. Bet, pažiūrėkime atidžiau, jis netvarkingas. Yra papildomų nereikalingų tekstų nuotrupų, tų vadinamųjų artefaktų. Ir tai yra tiesiog tobula iliustracija, kur yra mažesnių modelių ribos. Ir čia natūraliai kyla klausimas. Ką daryti, kai prireikia daugiau galios? Kai reikia tikrai kokybiško rezultato, bet nesinori pirkti naujos vaizdo plokštės. Ir štai čia į sceną žengia nepaprastai elegantiškas sprendimas. Tai Ollama debesijos funkcija. Įsivaizduokime, ji leidžia prisijungti prie milžiniškų 10 milijardų parametrų turinčių modelių, ne piršto nepajudinus ir nieko net nuvinus savo kompiuteryje. Visa gudrybė slypi tame, kad nereikia siųstis viso to gigantiško kelis gigabaitus užimančio modelio. Oi ne, vietoj to atsisiunčiamas tik mažytis tarpinis failas. Jis veikia kaip nuoroda, kuri visas mūsų užklausas saugiai nukreipia į Ollamos serverius. Ir visas šis procesas trunka vos kelias sekundės. O dabar tas momentas, kurio laukiame. Palyginkime rezultatus tiesiogiai. Kairėje matome, ką sugeneravo mūsų mažasis vietinis modelis. Taip, kodas veikia, bet jis netvarkingas. O dešinėje tas pats prašymas, bet įvykdytas galingo debesijos modelio. Skirtumas kaip diena ir naktis. Kodas švarus, profesionalus, su tipų nurodymais, su pilna dokumentacija. Tiesiog neįtikėtina. Ši diagrama viską sudėlioja į savo vietas.
Vietinis modelis neabejotinai greitesnis. Debesijos modelis, šiek tiek lėtesnis, bet jo pateikiama rezultato kokybė yra tiesiog kitoje lygoje. Ir kas svarbiausia, tai kad galima laisvai pasirinkti, kurio įrankio reikia konkrečiai užduočiai – greičio ar kokybės, sprendimas mūsų rankose. Gerai, keliaukime prie pabaigos. Tad kokiosgi pagrindinės išvados? Manau, akivaizdu, kad visa ši sistema atveria visiškai naujas duris ir, kas svarbiausia, grąžina galią atgal į kūrėjo rankas. Jei reikėtų išskirti kelis esminius dalykus, tai būtų šie. Pirma, visiška kontrolė. Viskas veikia pagal jūsų taisyklės. Antra, maksimalus lankstumas. Pradedam lokaliai, o prireikus vienu mygtuko paspaudimu keliaujam į debesiją. Trečia, laisvė nuo tų brangių prenumeratų. Ir galiausiai paprastumas. Viskas vyksta vienoje gerai pažįstamoje aplinkoje. Tai tarsi geriausi dalykai iš abiejų pasaulių. Tiesa, vienas svarbus momentas. Reikia nepamiršti, kad Olema debesijos paslauga šiuo metu yra, bandomoje peržiūros stadijoje. Tai reiškia, kad dabar ji nemokama, bet ateityje tiek kainodara, tiek funkcijos gali keistis. Tiesiog verta tai turėti omenyje. Ir pabaigai norisi palikti su vienu klausimu. Dabar, kai po ranka yra asmeninis DA asistentas, kuris gali keisti savo galią nuo paprasto nešiojamojo kompiuterio iki superkompiuterio lygio, atsiveria tiesiog beribės galimybės, tad ką su tuo sukursite?